Javapjūtė darbymetis ne tik ūkininkams, bet ir grūdų supirkėjams, techniką bei įrengimus tiekiančių įmonių serviso darbuotojams. Visi dirbo ranka rankon, kad darbai vyktų sklandžiai ir derlius saugiai subirtų į aruodus. Kupiškyje įsikūrusi bendrovė Joris Farms ne tik valdo 1000 hektarų, kuriuose augina grūdus, tačiau teikia ir grūdų priėmimo saugojimo paslaugas. Kaip pasakojo bendrovės atstovė Sonata Tamošiūnė, prieš 4 metus pradėjus teikti grūdų saugojimo paslaugą verslas įsisuko ir teko didinti pajėgumus. Palyginus esam dar labai jauni. Pradėjom pasistatę naują sandėlį, tai sutalpindavom nedaug tonų, iki 5000. Tai šiemet jau pasistatėm talpyklas, papildomai dar 3000 grūdų. Pradinis tikslas turbūt buvo savo grūdų, savo ūkio grūdų saugoti, ar ne? Buvo toks kaip ir planas, kad turėtume saugojimui, kad turėti kur susidėti derlių. O po to sugalvojom, kad galim dar papildomai ir teikti tokias paslaugas. Ir kiek dabar iš viso jūs priimate grūdų savo talpyklose? Į savo talpyklas galim sutalpinti apie 7-8 tūkstančius tonų grūdų. Tai jums veža grūdus aplinkiniai ūkininkai? Taip, taip. Iš Kupiškio rajono, Anykščių rajono, Rokiškio rajono. Joris Farms plečiant grūdų saugyklas ypač svarbu buvo keletas aspektų. Reikėjo talpių bokštų, galimybės gerai atvėsinti grūdus ir, svarbiausia, suspėti viską įrengti iki Javapjūtės. Sutartį pasirašėm su Intersila. Mums prisidėti reikėjo labai minimaliai. Viskas buvo paruošta nuo A iki Z. 3 bokštai po 1000 tonų talpos. Pradėjom darbus kovo pabaigoje, balandžio pradžioje, patys pirmieji paruošiamieji darbai. Ir kaip ir įmonė buvo pasižadėjus, Liepos 10 dienai jau mes galėjom naudotis bokštais. Tik tais galiu pagirti, jeigu buvo kažkokių iškilusių ten neiškumų ar kažkokių smulkių keblumų, visą laiką iš Intersailos pusės mes jautėm norą padaryti gerai, kokybiškai ir laiku. Viskas buvo įsprendžiama. Mano praktikoje, tai sakykime, pirmą kartą taip, kad kada yra sutarta, tada yra ir padaryta. Reikėjo jums prisidėti minimaliai. Tai iš esmės pateikti savo pageidavimus, norus ir... Mums užteko tik pasakyti to, ko mes norim. Nereikėjo nei dokumentų tvarkytis, viskas buvo suruošta, viskas padaryta iki galo. Na ir jūsų tie norai, ko jums dar trūko prie to turimo sandėlio, nes iš tikrųjų sandėlis irgi gana talpus? Todėl, kad sandėliuoti rapsą yra gan nuostolinga, jau jiem reikia ir vedinimo ir visa kita. Tai va, pirmas dalykas. Antras dalykas, bokštus dar pasirinkom dėl ventiliavimo. Kadangi sandėlį kartais susidurėm su tokia problema, kad suvažiuoja šilti grūdai ir būna kaitimas, tai va, jau reikia maišymą. Ir kad padidinti priimamų grūdų kiekį. Intersilo buvo pagrindinis šio grūdų centro rangovas, todėl jų atsakomybėje buvo visi darbai nuo projektavimo iki įrengimų paleidimo. Tai yra pirmas iš kelių objektų su naujais gaminiais, kuris jau yra pastatytas. Čia yra pastatyti 3 bokštai Prado, 1000 tonų talpos kiekvienas. Ir yra įrengta priėmimo duobė, taip pat yra sumontuota Latvių gamintojo Preko konvejerinė įranga, pastatyta kliento turėta valomoji ir sumontuota pakankamai naši iškrovimo įranga. Pageidavimų keletas buvo iš tikrųjų, nes ūkio veikla yra šiek tiek specifinė ir buvo labai svarbu, kad galėtumėm sėkmingai ataušinti grūdus, nes jie kažkiek tai ataušina grūdus džiovykloje, tačiau bokštus grūdai keliauja galbūt pakankamai šilti ir yra įrengtos pilnai perforuotos grindys. Tas yra svarbu, kad galėtume daug oro paduoti ir sėkmingai ataušinti. Taipogi labai svarbus buvo atkrovimo greitis iš bokštų. Manau, vienas iš svarbiausių galbūt pageidavimų, tai ką tik šnekėjom su operatoriumi, kuris priima ir atkrauna grūdus, kad pilną priekabą jie atkrovė šiandien per maždaug 16 minučių. Tai yra labai geras rodiklis. Tai yra pirmieji šio gamintojo bokštai Lietuvoje. Kokia ateitis? Kur dar bus statoma? Taip, dar keliuose rajonuose mes statysim šio gamintojo ir šiuo metu statom ir statysim bokštus. Matom, kad paklausa yra didelė, nes tai yra, galbūt, sakykime, matom, kad geras kainos kokybės santykis ir to iš tikrųjų reikia. Jie yra skirti grynai sandėliavimui.
nes Intersilo labai stipriai koncentruojasi džiovinančius bokštus jau 6 metus, tačiau būna ir to poreikio grinai ir sandėliavimo bokštukams, o Prado gali pasiūlyti ir mažų bokštų, ir labai didelių bokštų, ir pramoninių, ir mažesniam ūkiui. Esame įmonė, kuri koncentruojasi į grūdų saugyklų gamybą ir visos reikalingos jiems eksploatuoti įrangos, grūdų sraigių, temperatūros kontrolės sistemų ir kitų įrengimų tiekimą. Plokščiadugnių saugyklų skersmuo siekia iki 32 metrų, konusinių iki 12 metrų skersmens. Didžiausia saugyklos talpa iki 25 000 tonų grūdų. Asortimentas plečiasi ir pasiūlymų ūkininkams turite daug įvairesnių. Taip, pasipildėm produktų, nes norime aptarnauti kuo daugiau žmonių, kuo daugiau užklausų ir šiuo metu Intersilo parduoda amerikiečių gamintojo džiovinančius bokštus ir sandėliavimo bokštus, ispanų gamintojo Prado sandėliavimo bokštus, konverinė įranga latvių gamintojo Preko, valomasias damas, tai pakankamai didelis asortimentas. Bendrovė Joris Farm savo ūkio grūdų prikulia iki 6000 tonų. Didelė jų dalis parduodama tiesiai iš laukų, o saugojimui pasiliekama apie 2000. Tad likusios talpos užpildomos kitų ūkininkų grūdais – kviečiais, miežiais, rapsais, kvietrugiais. Šiemet, jeigu lygintume su pernai metais, tai yra akivaizdžiai geriau. Aišku, jeigu lygintume su užpernai ar dar kitais, tais metais, kada tikrai buvo labai didelė ir kokybiški derliai, tai atrodom gan silpnai. Bet jeigu lyginant ką turėjom pernai, tai aš manau, kad visiškai nėra tokios blogos situacijos, kaip tikėjosi ūkininkai. Nes dauguma turi pasėję žieminių, kurių sausra taip smarkiai nepaveikia kaip vasarinių. Tai tikiuosi, kad šiemet ūkininkams bus metai lengvesni. Rapso bokštas jau buvo beveik užpildytas, kiti bokštai ir jau beveik pilni. Šiemet rodikliai kokie jie yra, ūkininkai čia visko tikisi, kad bus saiko svoris gal per mažas, gal dar kažkas, kaip yra? Šiemet kokybė gan nebloga, tik pasitaiko dėl ko žema klasė, kad žemas kritimų skaičius. Yra jau randam padygusių grūdų. Gana ekstremalūs orai šiemet anksti subrandino derlių. Nors Lietuvą kankinusi sausra grasino laukams, tačiau dabar reikia džiaugtis, kad derliaus prognozės daugelyje rajonų yra pakankamai geros.